Ir taip stalkeris žaidžia tankiukais. Čia finotikiai. Penktą lygį tankas žaidžia su aukštesnį lygį tankais, aišku. Pas priešus yra irgi penktą lygį tankas. AMX. Jolka. Kągi čia, aišku, septintą lygį atsistoja tą mano krūmą. A, mes važiuojame į priekį, mes rizikuojam savo gyvybę. Taip, jolką mes apšvietėm. Dar pravažiuojam pro namelius, kas nors apsišvies gal. Bet mes patys jau apšviesti. Reikia už namą, už namą. Ir čia mums veikti nebėra ko. Špicą dar apšvietėm. Septintą lygį lengvai tanką vokišką. Nu, paprastai su kasete būna. Trijų šūvių. Ir dabar mes bėgam į kitą flangą, kur visa mūsų kompanija. Nes mieste man sunku save realizuoti, ten sunkiai tankai atvažiuos, aš jų nei pramušiu, nei ką galbūt. Tai va. Čia žaidimas kaip. Žiūrim kažką, nieko nematom. Mes, aišku, rizikuojam. Pradžioje žaidimo, pradinė apšvietimo, nu, kuklus gavosi, bet mes rizikavom. Mes galėjom gauti, mirti tiesiog per kokį tarpą namų ten šūvį gauti. O čia kokie stilmušės ažalai. Čefi per mažas tankas, kad nuverstų. Taip. Nu, vieną šūvį taikėm. Stovėti negalim, negalim. Trys artilerijos. Aišku, ten, va, krūva tankų. Taikinys didesnis. Pykštelėjim. Ir ten stovi. Bet kaip jie naglai stovi. Trys artilerijos. Jak pantera du. Ar kas ten stovi. Nu jinai. Vienu šūvi mane nuiš. Mėgimas buvo mano. Tankas prieštankinis. Dabar mes naglai važiuojame. Tai va. Čia buvo šansas antras į gal trečias įk numirti. Vienu šūviu. Ir dabar čia stovi. Nu išidės. Tas japonas irgi mane vienu šūviu gali nunešti. Bet jis biški nusisuka ir mes pakilam, lekiam, bum. Ir mes atmušam jo šūvį. Čefi atmuša šūvį. Vėmės, vėmės. Ai, tiek to. Yra kita artilerija. Pirmą mes ją sunaikinsim. Nes ten važiuoti toliau ant kalno nėra taip saugu. Ten, aišku, špicas kažkur trynasi. O, ir špicas. Taip, gerai tos džiunglės. Jis manęs nemato. O mes galim jį pašaudyti. Taip, jis bėga. Dingo. Ajajajajajai, pabėga, va, išlenda. Bet mes apsišvietėm, matai, iš krūmą išlendam ir apsišvietėm. Ir mes dar sykį atmušam kū.
Experience šuvį. A dabar klientas atvažiavo. Nu, 7 lygį. Tankiukas. Nežinau, ar jis su kasete, nesu kasete, ar jis jau iššaudė. Bet mes jį sunaikinam. Garbės ratas. Biški. Taip, kur tas kui... Nu. Čia ne aš. Ne, ne, čia ne aš. Mes važiuojame į džiunglės, kuriuose stringam. Į tos stelmužės ąžalus, 100-mečius. Nu, čia jau 1000 metų. Augo. Nu ką, veržimės. Dabaigti artilerijas. O taikinys, kurį aš pramušu. Nesunkiai. Na, dar šuvis. Gražu. Tai va. Čia biškį apšviečiam. Aš 3 žvaigždutės padariau lakstydam su to tanku be auksinių šovinių pasirodo. Nu, buvo tokie laikai, kai aš auksinių iš principo nesivažiuodavau. Tipo, aš gerai žaidžiu. Dabar vežiuojus. Su visais tankais, net su čefi 10 šoviniukai įsidėjęs. Nes aišku būna tankų, kurių nepramuši. Nu ką, aišku. Meistras pirmas komandai. Ir kas įdomu, aš atlaikiau 700 žalos. O taip,